Šiandien kalbėsime apie tai, kaip atpažinti ir patraukti iš gyvenimo kai kurios stresorius, tai kas dirgina tave ir sukelia stresą ir neleidžia būtent gyventi toje gyvenimo pilnatvėje, kuri tau yra skirta ir neleidžia, kad tavo tikėjimas efektyviai veiktų. Ir aš tikiuosi, tai bus jums pagalba tiesiog gyvenant su Dievu kiekvieną dieną. Jokių būdų aš nekalbu tam, kad kažkas pasijūstų nepatogiai ar kad būtų prislėgtas. Tame, ką aš kalbėsiu, nebus jokio kaltinimo. Tiesiog žinote, kadangi Jėzus Kristus jau viską dėl mūsų padarė, mes būtent tikėjimu, kaip sako Paulius, įžengėme į tą malonę. Mes turime įėjimą į tą malonę, o malonė yra paruošta viskas, ko mums reikia tikėjimu. Taigi, iš mūsų pusės reikalingas tas bendradarbiavimas. Tiesiog visa tai, ką Dievas turi, automatiškai nepasireiškia mūsų gyvenime, automatiškai nesukrenta, bet reikalinga ta mūsų tikėjimo ranka, jeigu norite, tas mūsų taip, tas mūsų bendradarbiavimas. Ir šiandien, ką mes darysime, mes tiesiog žiūrėsime, kaip mes galime bendradarbiauti su Dievu, kad kasdienybėje tie dalykai veiktų. Ir viena iš tokių bendradarbiavimo su Dievu forma yra būtent proto atnaujinimas. Be šito mes žingsnio į priekį nenužengsime. Aš turiu omeny tikėjimo gyvenimą. Jeigu norime, kad tikėjimas iš tikrųjų veiktų mūsų gyvenime ir neatnaujiname protą, tai mes gyvename iliuzijoje. Tai mes tiek ir turėsime. Matote, kaip Paulius parašė, sako, ir pasikeiskite atnaujindami savo protus pagal dvasę, taip dvasiniai gelmiai. Čia yra skirta mums, tai yra mūsų žingsnis, mūsų apsisprendimas. Dievas už mūsų protą neatnaujina. Tiesiog jeigu mes jo neatnaujiname, nebūna taip, kad Dievas žiūri, tas žmogelis niekaip nesupranta, niekaip jis to proto neatnauna, spragtelsiu pirštais ir jo protas iš karto atsinaujins, siela pasikeis. Ne, nepasikeis, nes tai yra tavo darbas. Tu tai turi daryti tyčia, suprasdamas, kodėl tai darai. Kita to, kad mes bendradarbiavime su Dievu išraiška yra, kai mes pasirenkame nuvaikščioti tarno dvasioje, kai mes pasirenkame būti tokie, kaip jis buvo, tarnauti kitiems. Sako Jėzus Kristus, Dievo sūnus, kaip sakant, aukščiausias pagal padėtį ir laipsnį visatoje, atėjo į žemę ir buvo tarnas, atėjo į žemę patarnauti. Tas, kuris iš tikrųjų buvo karalius, atėjo tam, kad mums, savo kūriniams, savo žmonėms patarnautų. Ir Jėzus pats pasakė, aš jums demonstruoju, savo elgesį aš demonstruoju, kad aš atėjau patarnauti ir jūs tai darykite. Mano pavyzdys jums rodo, kaip jūs turite elgtis. Ir kaip Jėzus buvo palaimintas ir sėkmingas visose dalykuose, kuriuos darė, sekdami jo pavyzdžių, paklusdami jam, šiuo atveju netgi pasirinkdami būti tarnais, mes irgi būsime palaiminti. Taigi pasirinkimas paklusti Dievo žodžiui, daryti tai, ką žodis sako, ir yra tas bendradarbiavimas, ta mūsų dalis, kurią padaryti galime tik tai mes. Jinai nevyksta tiesiog Dievui spragtelėjus pirštu. Todėl aš galvoju, kad būtent Dievo žodžio apmąstymas, toks, žinote, rimtas, sąžiningas, kai tu pats su savim skaitai žodį ir apmastai jį, tai yra tokia priemonė, tokia yra vertinga, nes žinai, kas tada vyksta, tu pats pamatai, kaip iš šalies, koks yra tavo mąstymas, apie ką tu mąstai, kas darosi tavo galvoje. Aš manau, kad daugelis iš jūsų namuose turite, sakysime, kad ir vandens filtrus, tiesa, ir tą filtrą reikia laikas nuo laiko pakeisti, kadangi jisai tiesiog dėl tų filtruojamų nešvarumų jisai užsikemša taip ir jisai nebeatlieka savo paskirties, jisai nebefiltruoja to vandens. Tu negali, turėti filtro, kuris ten visą gyvenimą veikia. Tiesiog laikas nuo laiko pakeitė. Tai proto atnaujinimas, kai tu pasilieki vienas pats su Dievo žodžiu, iš tikrųjų tu pakeiti filtrą. Tu pakeiti savo mąstymo būdo, to, kaip tu mąstai filtrą, kad Dievo žodžio vanduo, kaip jis ateina iš Dievo žodžio švarus, kad jis toks švarus ir įeitų ir apvalytų visą tave. Kad jis, kaip sakant, išplautų išvesto, kad jis aprūpintų tave viskuo, ko reikia. Nes jeigu pas tave filtrai yra užsikimšę, jie yra nekeičiami. O kas yra filtras? Filtras yra tavo požiūriai, tavo nuostatos, tavo gyvenimo filosofija, tai kaip tu mastai. Ir jeigu tas tavo filtras gali nepraleisti to švaraus Dievo žodžio vandens į tave patį supranti,
Ir tu galvoji, skaitai, skaitai, ir nieks neveikia, nėra jokio poveikio. Tai filtrą reikia pakeisti, kad būtų poveikis. Taigi, kai tu būtent leidi Dievo žodžio tiesai kalbėti tau, tu iš tikrųjų patikrini pat save, vat, ar tie tavo filtrai, tavo požiūriai, tavo nuostatos, tavo įsitikinimai, ar jie yra tas švarus filtras, kuris būtent ir praleidžia tą tyrą gyvybę teikiantį Dievo žodžio vandenį į tave patį. Ar jis jau neiškreipia, neužteršia tas tavo filtras ir reikia laiks nuo laiko va taip tikrinti savo nuostatą, savo požiūrius, savo įsitikinimus, ar jie atitinka Dievo žodį. Ar jie nekliudo Dievo žodį esančiai gyvybei daryti įtaką tavo paties gyvenimu, supranti. Ir aš manau, mūsų va, ypač tos rytinės Dievo žodžio studijos tai ir daro. Mes susirenkam visi kartu, kurie prisijungia ir tikrinam to savo požiūrius, tą savo nuostatas. Nes nu, tikslas yra, kad Dievo žodis, kuris yra visagalis ir kuris yra mums paliktas, kad jis veiktų mūsų gyvenime, kad jis darytų tą būtent įtaką, kokią yra skirtas daryti. Šiandien norėčiau apsistoti prie tos minties, kaip yra svarbu vat, būtent paklusti Dievo žodžiui ir paleisti visus įsižeidimus, kažkokį neatleidimą, senas nuoskaudas, senus dalykus, kurie įvyko praeityje ir kurie buvo nesėkmingi. Gal jie tave kažkaip sužeidė ir skaudino. Kaip svarbu juos paleisti? Statistika kalba, kad bene pirmoji, bijau sumaišyti pirmoji ir antroji mirties priežastis yra širdies infarktai, žodžiu, širdies smūgiai, va tokie dalykai. Aišku, dabar viskas yra nurašoma COVID-ui, ta prasme, visi miršta nuo koronaviruso, bet aišku, tai nėra tiesa. Kaip žmonės mirdavo dėl kitų dalykų, taip ir miršta sėkmingai, kaip sakant, ir šiandien, nepriklausomai nuo viruso. Ir aš noriu pasakyti, netgi medicininiai tyrimai rodo, kad didžiąją dalį širdies problemų iššaukia būtent stresas. Nuolatinis, pastovus stresas ir įtampa, naštos, kurias žmonės nešioja ir vat, jie nemoka nuo jų išsivaduoti. Ir galiu tau pasakyti, jeigu tu kiekvieną rytą atsibundi, jau prislėgtas, rytas išaušo, atmerkė akis, o tu jau prislėgtas, supranti? Tu jau naštų pilnas, ta prasme, jau esi naštos jau užgulė tave, tu jau išgyveni vidinį skausmą. Tu jau nebežinai, kaip sulaukti dienos pabaigos. Tai jeigu tokia yra savijauta, tai jinai nėra sveika, suprask, visom prasmėm. Ir jinai turi tiesioginę įtaką ir tavo fiziniai sveikatai. Ir žinote, vat, kai dalykai liečia būtent tas vidines problemas, būtent vidines, visokius įvykius, kurie vyko praeityje, įsižeidimus santykius su žmonėm ir nuoskaudas, iš tikrųjų ilgalaikio sprendimo nepasitikint Dievu šitoj gyvenimo sferoj ir nėra. Ir aš net šiandien nebeįsivaizduoju, kaip gyvena žmonės, kurie netiki Dievu, kurie nepasitiki Dievu dėl savo gyvenimo, kaip jie su visu tuo tvarkosi. Jie tvarkosi blogai. Jie geria vaistus, jie stengiasi nustumti mintis kažkur kitur, stengiasi kažko save užimti, bet supraskite, tai nėra problemos sprendimas, tai yra tiesiog jos, kaip sakant, užmėtymas lapais. Ir visi tie dalykai, kurie yra mūsų viduje, kurie yra gyvi mūsų viduje, vienai par kitaip jie būtinai pasireiškia ir išorėje. Jie visada yra išreikšti sielos gyvenime, tai yra tame, apie ką ir kaip tu galvoji, kaip tu jautiesi, ir galiausiai tai daro įtaką tavo fiziniai sveikatai, fiziniam kūnui. Ir bet koks ilgas, chroniškas apsunkimas naštos nešiojimas, taip, bet visi tie svoriai, jie būtinai įtakoja tavo fizinio kūno sveikatą, jie pasireiškia vienokiais ar kitokiais neįgalavimais ir susirgimais. Ir žinokite, kai Jėzus pasakė, meskite visą savo rūpestį ant Dievo, nes jis rūpinasi jumis, suprasti, jis žinojo, ką jis kalba. Aš jums sakau, jis žinojo, ką jis kalba. Aš noriu tokį draugišką patarimą duoti jums ir savo pačiam. Žinote, reikia kreipti dėmesį į Jėzaus žodžius. Jeigu Jėzus pasakė kažką daryti, net jeigu tu nesupranti, kodėl, geriau tai daryti. Ir jeigu Jėzus pasakė nesirūpinti, o rūpesčius atiduoti Dievui rankas, aš jums sakau, tai reikia daryti. Prieš keletą dienų ryte atsibudau ir dar gulėdamas lovoje galvojau apie Dievo pažadus, tyčia pasirinkau tai daryti. Ir tiesiog taip galvodama, žinote, išgirdau, kaip Viešpats mane aplankė ir pasakė.
liaukis galvojęs apie savo praeitį, apie tai, kas buvo praeityje. Žinote, kai aš tai išgirdau, aš kažkaip taip man kaip skambutis įsijungė ir aš supratau, kad ką aš darau, aš čia vat ir Dievo pažadus kažkaip turiu stengiasi galvoti, bet iš tikrųjų aš lankausi tose vat praeities vietose, aš prisimenu vat tą įvykį, jis mane anksčiau skaudino, jis tikrai buvo labai skaudus, nemalnus ir aš vėl grįžtu prie jo, aš jį lankau, kaip žinot, kaip seną draugą, lankau vat tą nuoskaudą, va tą įsižeidimą, aš juos lankau, vat kaip ir galvoju apie žodį, ane, apie pažadą, o lakstau lankydamas, kaip sakant, senus draugus kabutėse. Ir viskas vyksta mano mintise. Ir antras dalykas, kurį man pasakė tada Viešpats, ir žinote, man prieš tai jau kalbėjo žmona, ir labai labai dažnai, būtent Šventoji Dvasia man patvirtina tai, ką žmona sako, tarp kitko. Taigi antras dalykas, ką man pasakė tada Viešpats, liaukis atgaivinęs savo nusivylimus. Liaukis juos prikelinėjęs. Gerai? Liaukis tai daręs. Tu pats eini ir prikeli tai, kas seniai pasibaigė, tai, kas buvo praeityje. Savo nuoskaudas, tu išgyveni iš naujo nusivylimą, išgyveni iš naujo įžeidimą, pyktį. Liaukis tai gaivinęs. Ir žinote, kadangi tai pasakė Viešpats, savaime suprantama, aš tai užsirašiau, aš atkreipiau tai dėmesį. Ir po to dienos, kitos dienos metu, aš pagaudavau save, aš pastebėdavau, kiek kartų dienoje aš tos dalykus būtent aplankau ir prisimenu. Tai, kas seniai pasibaigė, tai, ko seniai nebėra, bet tiesiog tai buvo skaudu, tai buvo nemalonu. Ir aš einu, kaip sakant, aš juos lankau ir aš nustebau, kaip dažnai visgi aš tai darau. Kaip dažnai aš prisimenu vat, savo tos nevykusius sprendimus, kuriuos padariau. Jie buvo nevykę, tiesiog blogai gavosi, bet aš prisimenu. Ir aš galvoju, taigi tai jau seniai pasibaigė iš tikrųjų, o kodėl aš ten landžiuju? Taigi aš nieko dėl to nebegaliu padaryti, kodėl aš ten būnu? Ir žinote, va dėl to Dievas ir parodė, Dievas stengiasi ir nori vesti mane į ateitį. Savo keliais. Bet aš, kaip aš eisiu tais Dievo keliais, jeigu aš pastoviu, neturiu laiko, aš prisimenu, nulekiu ten, prisimenu tą nuoskaudą. Va tą dalyką, kuris tada neįvyko, va tą nusivylimą, aš ten lakstau ir lakstau ir lakstau. Ir kuo dažniau ir kuo daugiau tu vat būtent gaivini prisimindamas nevykusius sprendimus, nuoskaudas, skausmą, neįvyko, neišėjo, tu žinai, ką pradedi daryti? Tu juos pradedi jiems nešti maistelį, tu juos gaivini, kad jie būtų gyvi kaip vaikus, kaip kokius kūdikius augini juos, supranti, tu pats tai darai. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu maitini, teiki maistą tiems dalykams, kurie yra skirti tam, kad sužlugdytų tave, supranti, kad pavogtų tavo gyvenimą, kad pavogtų tavo galimybes. Ir žinot, kai man visas tas paveikslas atsivėrė, žinote, mane tai, atvirai kalbant, šokiravo. Ir aš paklausiau Dievo mano, tai ką aš gyveikiu, ką aš darau, ir aš pats tai darau, kodėl aš taip elgiuosi. Matote, kai prieš kurį laiką, nagrinėdamas sandorą, tai ką aš turiu sandoroje, aš kažkaip pamačiau, kad ilgamžiškumas, ilgas gyvenimas yra sandoros dalis. Žodžiu, žmogui, kuris yra sandoroje su Dievu per Jėzų Kristų, priklauso toks palaiminimas kaip ilgas gyvenimas. Ir aš pradėjau melstis apie tai. Aš pradėjau melstis, galvoju, jeigu tai man priklauso sandoroje, tai vadinasi, kaip aš turiu teisę to tikėtis. Ir matote, kas yra, kai aš pasirinkau tuo tikėti, kai aš pasirinkau to norėti, žinote, ką pradėjo daryti Šventoji Dvasia, kuri yra mano mokytoja pagalbininkė ir kuri įveda mane visą tiesą, jinai pradėjo man pirštų rodyti į tuos dalykus, kurie maišo man gyventi ilgai. Įsivaizduojate? Ir tai ir buvo būtent tie dalykai. Ir jinai pradėjo rodyti man atkreipti dėmesį į mano maistą, ką aš valgau ir kaip aš valgau. Jinai pradėjo rodyti man, kaip aš miegu, ar aš išsimiegu, ar aš miegu pakankamai. Ir jinai pradėjo rodyti man į mano minčių gyvenimą, apie ką aš galvoju. Taigi aš dalinuosi su jumis tiesiog, kas vyksta mano gyvenime. Ir žinote, viso to, visų tų dalykų šviesoje aš supratau, kad daugelis iš mūsų valgome skisame maisto papildus ir manau, kad čia viskas to yra gerai, nes tame maiste, kurį mes šiandien valgome, iš tikrųjų nėra tų visų maistinių medžiagų. Bet aš noriu pasakyti, kad didžiausias, tas geriausiai veikiantis maisto papildas, kuris yra skirtas ilgamžiškumui, iš tikrųjų yra Dievo ramybė. Ir aš kalbu ne apie tą ramybę, kurią pasaulis duoda, žodžiu, kai viskas gerai yra, tada ir man ramu. Ne,
Aš kalbu apie tą ramybę, kurią mums Jėzus paliko. Ramybę, kuri viršė bet kokį supratimą. Tai yra papildas numeris vienas tavo ilgamžiškumui. Ne tik tavo, visų žmonių. Kai mes tapome Kristaus, kai tapome Dievo vaikais, Dievas mums jau davė tą pakeistą švarę dvasę, kurios neįmanoma pažeisti. Dvasę, kuri yra visa jėga. Bet velnės ką gali padaryti? Velnės gali, nu kaip, sugadintų gyvenimą per sielą. Todėl velnės yra tavo sielos priešas. Jo tikslas yra, nu kaip, sužaloti sielą, padaryti, kad siela nefunkcionuotų normaliai. Nes raštas aiškiai sako, kad žmogui nesiseka geriau, negu sekasi jo sielai, taip? Taigi, jeigu velnės sugeba padaryti tau tokią įtaką, jis apmulkina tave, apgauna tave, taip suklaidina, kad tu pats vaikštai sužalojime, sieliniai nesveikatoj, tai gero gyvenimo tu nematysi. Sakant, stenkis kiek nori. Ir kai žmogus būtent gyvena va toj tokioj sielos nesveikatoj, mes kalbėjome apie tos filtrus, tai kai jis turi tokius neteisingus požiūrius, kurie netitinka žodžio, jis gyvena savo kažkokiose susikurtose iliuzijose ir jo realybės, to, kas vyksta vertinimas, nu netitinka tos tiesos. Ir žmonės pradeda daryti visiškai tokius nerealius sprendimus, kuriuose tikrai nėra logikos. Panikuoja, kai iš tikrųjų nėra dėl ko panikuoti, suprantate? Bet jų siela yra tokia nesveika, tokia sužalota, kad jie per tą savo vat, būtent emocijas jaudrintas, per tokį protą, kuris visiškai yra toli nuo Dievo žodžio tiesos, jie viską mato iškreiptai ir jų gyvenimas yra kreivas šleivas. Ir iš tikrųjų, jeigu mes neprisimsime atsakomybės ir nesuvoksime, kad mes galime ją prisimti, nes visgi, jeigu tu gimėjai iš naujo, tu esi dvasia, kuri turi sielą ir gyvena kūne, tiesa. Jeigu tu neprisimsi atsakomybės už savo sielą, tai yra už savo emocijas, už savijautas, už protą, nes nu, protas, mąstymas yra sieloj, už valios sprendimus, tai tu nematysi normalaus gyvenimo. Tu iš tikrųjų gali išprotėti, žiūrėdamas tai, kas vyksta pasaulyje. Ir aš manau, kad vat tas procesas, kai tu nutari, suvokdamas, kad tu esi gimęs iš naujo žmogus, kai tu nutari daryti tvarką savo gyvenimą, kai tu prisimi atsakomybę už savo gyvenimą ir vat, tu esi atsakingas už tai, kas vyksta tavo sielai, tai toks pirmas žingsnis, aš vadinu, tai yra toks, kaip sakant, patepimas, tegul tai pasitraukia. Yra dalykai, kuriuos tiesiog reikia paleisti iš savo gyvenimo. Tu tiesiog juos paleidi. Jie turi išeiti ir tegul išeina. Tavo gyvenime yra daug dalykų ir tu nesupranti, kodėl, kaip čia tai buvo. Tiesiog viskas, tai jau buvo, paleisk tai, gerai, paleisk. Tiek daug žmonių, kurie yra Dievo vaikai, iš tikrųjų, jų mąstymo modelis atitinka tai, kas yra pasaulyje, supraskite. Ir jie negali gyventi sėkmingo gyvenimo, jie negali matyti tikėjimo veikiant. Todėl, kad jų siela yra sumodeliuota pagal pasaulio standartus. Mes neišvengiamai turime keisti savo mąstymą. Mes neišvengiamai turime kontroliuoti savo emocijos, kitaip nieko nebus. Mes turime jas lyginti su Dievo žodžiu ir kas netitinka Dievo žodžio, performuoti pagal jį. Ir tai darome mes patys. Pagalvokite patys, kaip tu gali galvoti taip, kaip galvoja pasaulyje esantys žmonės, kurie net netiki Dievu, supraskite. Kaip tu gali galvoti vat lygiai taip pat ir girdėti Dievo balsą? Tu nesugebėsi jo atskirti. Kadangi mąstymo modeliai, kurie yra tavo mintise, kuriais tu vadovaujasi, juose nėra va tos programos, kurie atskiria Dievo balsą, kadangi pasaulis netiki Dievo supranti, ten tokio dalyko kaip Dievo balso girdėjimas nėra. Ir jeigu tu nori, kad tavo vidinis žmogus atskirtų Dievo balsą, tau yra privaloma atnaujinti protą pagal Dievo žodį. Paskaitykime 1 Petro 5 skyrius, 7 eilutė. Visus savo rūpesčius, savo nerimą ir visus stresus užmeskite ant jo, atiduokite Dievui. Ir palikite juos ten, nes jis rūpinasi jumis su meile, su pasimėgavimu rūpinasi jumis. Ir man atrodo, žinote, čia taip gerai pasakyta, ne tik, kad meskite, atiduokite tai, kas jums kelia nerimą, kas jūs veda į stresą, ir palikite juos ten. Man atrodo, čia yra raktinė frazė. Palikti juos Dievo rankose, o ne griebti atgal. Ir aš galvoju, kiek kartų aš va taip jo atiduodu, man sunku, atiduodu Dievui, žinau, kad Dievas manim rūpinasi. 2 valandos, 3 valandos, vakare jau nuo jų viską pasiėmiau ir toliau pats rūpinosi. Taigi be manęs čia nieko nebus. Ir žinote, ką tai
reiškia? Nu, tai reiškia, kad tu iš tikrųjų nepasitiki Dievu ir kad tu nepalieki ramybėje rūpesčio ir to, kas tave veda, sakysime, į stresą Dievo rankose, kad pamatytum rezultatą, kad pamatytum sprendimą. Tu tiesiog nepalieki tų dalykų Dievo rankose. Atvirai kalbant, aš galvoju netgi žmonės, kurie turi tokias labai rimtas, labai didelio antsvorio problemas. Nevalgymas, ne kažkoks tas nuolatinis alkis yra jų, iš tikrųjų jų bėda. Jie tiek daug valgo ir niekaip negali numesti svorio dėl to, kas yra viduje. Dėl tų vidinių naštų, kurių niekaip nepaleidžia. Aišku, aš nesakau, kad tai yra vienintelė didžiulio ir rimto antsvorio problema. Tie dalykai, va, tie rūpešiai, tos naštos, tu nesi sukurtas jų nešioti, supranti, kai tu jas nešioji, kai tu nešioji tai, kas tau nepriklauso, nu tos naštos būtinai deformuoja tave, supranti, būtinai. Ir jos palieka tokį didžiulį ženklą ir žymę tas deformacijas tiek tavo sieloje, tai yra tavo savijautose, tavo reakcijose į gyvenimą, į žmonės, tiek tavo kūne, tos deformacijos, va, tokie ženklai gali būti vėžys, liga, cukrinis diabetas, didžiulis antsvoris chroniškas, kurio tu niekaip negali numesti, nuolatinė nemiga ir daugelis kitų dalykų. Netaip seniai mudu kalbėjome su žmona ir, žinote, nu, mūsų tėvukai jau yra abu išėję. Ir mes turėjom panašaus tipo tėvus, ta prasme. Ir mes abu turėjome už ką pykti ant tėvų. Ir mes taip šiaip kalbėjomės ir galvojame, taigi tai seniai pasibaigė. Mes jau seniai suaugę žmonės. Mūsų nebeturėtų kontroliuoti va ta kažkia nuoskauda ir pyktis. Nesvarbu, kad ten tėvai, sakysim, elgėsi ne visai teisingai, jie elgėsi taip, kaip jie tada mokėjo, bet šiandien aš esu kitas žmogus, aš turiu dangišką tėvą ir manęs nebeturi kontroliuoti niekas. Niekas iš to, kas vyko tada. Aš turiu pasisemti jėgų iš santykių su dangišku tėvu ir tapti tuo žmogumi, kokiu ir noriu tapti ir gyventi va, tą gyvenimą, kokį pasirenku gyventi. Tiesiog aš noriu pasakyti, kad va, tai yra dalykai, kuriuos reikia paleisti. Aš nežinau, kodėl buvo taip, kaip buvo. Aš nežinau, kodėl vyko taip, kaip įvyko. Bet viskas, tai yra praeitis. Aš šiandien esu tėvo vaikas, kito tėvo vaikas, taip dangiško tėvo vaikas. Ir aš tiesiog paleidžiu tuos dalykus, paleidžiu, nebesirūpinu dėl jų, negalvoju apie juos. Ir va to proceso, kai tu paleidi tuos dalykus, kurie buvo ir kurių tu negali pakeisti, pasitikėdamas Dievu, tu paleidi juos iš savo rankų, iš savo širdies, atsiveria va tie dalykai, kad tau atsiveria prieimas, tu sugebi prieiti prie Dievo rezervuotos tau malonės šiandienai, supranti. Nes tu esi laisvas tai daryti, tu nebesi užimtas, kaip sakant, tu lankai praeities nuoskaudas visokius įvykius kaip senus draugus. Ir tu neturi kada apsilankyti Dievo malonėje, kuris skirta yra tau šiandienai. Ir būna, man žmonės sakant, pastaro, bet tai yra sunku. Man sunku negalvoti apie tos dalykus, man sunku neprisiminti, man sunku tą protą atnaujinti. O kas jums pasakė, kad čia bus labai lengva? Taigi ne viskas yra lengva. Kodėl jūs galvojate, kad absoliučiai viskas yra labai lengva? Taip yra dalykai, kuriuos daryti reikia pastangų, reikia apsisprendimo. Pavyzdžiui, aš rytais keliuosi ir darau savo treniruotę, taip, aerobinę. Ir aš jums pasakysiu, ji nėra tokia jau labai lengva, aš pavargstu. Bet argi tai reiškia, kad aš jos nedarau dėl to, kad tingisi, dėl to, kad sunku. Darau, nes aš žinau, dėl ko aš tai darau, aš noriu rezultato. Sakysime, numesti tuos ten 15 kg, kuriuos tu priaugai per paskutinius ten 6 metus, irgi nėra taip paprasta, tai netgi yra sunku, bet aš tai darau. Todėl, kad aš žinau, ko aš noriu, aš žinau, kokią naudą tai man atneš rytoj ir darau. Iš kur yra ta iliuzija, kad jeigu sunku, tai yra pateisinama priežastis nedaryti? Absurdas. Taigi tu supranti, dėl ko tu tai darai ir darai. Jeigu tai būtų taip labai lengva, tai visi taip ir gyventų, suprantate? O ar visi taip gyvena, pasižiūrėkite. Todėl, kad tai reikalauja pastangų žmonės ir suka nuosi. Ir sėdi senose dalykuose, neišlenda. Ir dažniausiai, kai tu susiduri su situacija ir tau yra, sakysime, reikalauja pastangų, ir tai yra sunku daryti tai, ką tau reikia daryti, bet tai yra teisinga, tai yra galimybė tau bręsti, supranti. Taigi tu prisimi atsakomybę, tu žinai, ko tu nori. Ir darai tai, ko reikia, nepriklausomai, ar labai lengva, ar nelabai, ar sunku, ar ne. Ir apsisprendimas kiekvieną dieną derinti savo mąstymą, tai kaip tu mąstai su Dievo žodžiu, irgi nėra labai lengvas dalykas, suprantate. Pakol kas, kol mums tai netapo mūsų, kaip sakant, tokiu, tai kas plaukia iš mūsų natūraliai, reikalingos tam tikros pastangos tai daryti.
Ir va čia yra iššūkis žiūrėti, ar tavo mąstymas atitinka Dievo žodžio šviesą. Ir tai, kaip tu žiūri žmonės, ar tai atitinka Dievo požiūrį ar ne. Ir va čia aš ir noriu grįžti prie tų va, senų nuoskaudų, įsižeidimų. Jeigu mes matome žmonės, tokio šviesoje kaip Dievas jos mato, jeigu mes taip žiūrime į santykius ir į save, mes lengvai tos dalykus atpažįstame ir paleidžiame. Bet kol mes turime savo nuomonę, mes žiūrime per savo filtrus, mes randame savo pateisinimą. Jie su manim pasielgė, aš turiu teisę neatleisti. Tai buvo neteisinga mano atžvilgiu. Vat tol tie dalykai ir gyvena tavo sieloje ir ją deformuoja. Todėl aš norėčiau paraginti jūs tikrai nuoširdžiai. Aš suprantu, kad gyvenime vyksta daug dalykų ir žmonės dažnai elgiasi ir bjauriai, ir neteisingai, ir meluoja, ir šmeižia, ir apkalba. Nesiginčysiu, puikiausiai tai žinau iš savo asmenės patirties. Bet žinote, kai vyksta va toks dalykas, reikia pamėginti va, apsivilti tą Dievo žodžio požiūrį gerai. Vat kaip elgtis tokiu atveju, kad tu galėtum žiūrėti šitą situaciją, kurioje su tavim pasielgė neteisingai, kaip Dievas žiūri. Ir padarytum sprendimą, kokį Dievas siūlo padaryti, matote, tada ir rezultatas bus, kokį Dievas žada. Ir iš tikrųjų yra taip, kad kol tu net leidi, kol tu jauti nuoskaudą, nes galiu pasakyti, gal tu tai darai teisėtai, ta prasme, iš tikrųjų su tavim pasielgė blogai ir neteisingai. Kol tu pyksti, kol tu vėl prisimini ir tau vėl skauda, žinai, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ta situacija, tas žmogus ir, sakysime, dvasios, kurios inicijavo šitą situaciją, jos daro tau įtaką, supranti? Jos daro tau įtaką. Ne Dievo žodis įtaką daro, bet va tie dalykai. Nes vat kodėl Dievas man ir primnė, kad tu nebeprikėlinėk nuoskaudų, nepasisekimo, nusivylimo, nebeprikėlinėk. Kaip sakant, nelankyk tų įvykių, tų dalykų. Nežinot, jau praėjusim ten kažkiek tai metų, daug metų praėjo. Ir žmonės, kurie dalyvavo tose įvykiuose, galbūt jie visiškai viską užmiršo. Jiems ten vienodai rodo, kadangi jie nebuvo taip smarkiai įžeisti ar užgauti. Bet aš tai turiu savo viduje. Aš tai maitinu, aš tai laistau ir tie dalykai mane valdo. Jie daro man įtaką. Tai reiškia, kad tiek metų praėjo, o tu leidi, kad va tie kažkokie inkarai, kurie yra įmesti į tavo gyvenimo laivą per tas situacijas, per tos va neteisingus dalykus, per tas situacijas blogas, per tai, dėl ko tu nusivylėjai, dėl ko tu buvai įžeistas. Tai yra kaip kažkokie inkarai, kurie yra įmesti į tavo gyvenimo laivą ir neleidžia jam plaukti į priekį, supranti, kas yra. Tu nejudi į priekį, nes yra pilna va tų į tave įmestų inkarų ir jie sulaiko tave nuo tavo gyvenimo kurso, nuo veržlaus judėjimo, nuo sugebėjimo gyventi ateityje, eiti savo keliu. Paleisk tai, tu turi būti laisvas. Taigi, jeigu tu leidi, kad vat per kažkokius tokius santykius, tai per tos susidūrimus, per tos tokius dalykus, kurie, skaudina, nuvilia, slegia, žmonės, kaip sakant, sumestų kaip inkarus, taip, į tavo gyvenimo laivą. Tu leidi, kad tie dalykai sulaikytų tave, supranti. Tu turėtum plaukti, tu turėtum siekti tikslo, tu turėtum jį pasiekti. Tavęs laukia, kaip sakant, krantai, kuriuos tu turi aplankyti, šalis. O tu niekur negali pajudėti. Todėl, kad tu esi prirakintas ir tos situacijos yra nos, ir trečios, ir dešimtos. Klausyk, tavo gyvenimas yra vertas daug daugiau. Iš tikrųjų, mums reikia visus tos dalykus išmokti žiūrėti taip, kaip Dievas žiūri, ir paleisti, nukirpti tai, kas tave jungia va, su praeitim, su visokiais įvykiais. Jos reikia paleisti, išmesk iš savo gyvenimo, pasiduok Dievo gyvybės upei, plauk tau numatytą kryptim, atsisakyk tave sunkinančių naštų, jos tau nepriklauso, jos nieko nedaro, tiesiog gramzdina tave, neleidžia tau judėti. Jūs atsimnate, kaip Jėzus meldėsi ant kryžiaus, sako, tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Ir žinote, aš galvoju, kad dažnai žmonės, kurie vat mus įžeidžia ir skaudina, jie nežino, ką daro. Ta prasme, iš tikrųjų mes jiems nerūpime, suprantate? Žmonės iš tikrųjų sukasi savo pačių sultise, jie galvoja dažniausiai tik apie save. Ir tu esi tiesiog kažkas šalia, kuris pasitaikė po ranką. Galbūt niekas net negalvoja tyčiai tave čia įžeisti, tyčiai į tave čia nukreipti kažkokią ataką. Žmonės tiesiog galvoja apie save, jie daro, ką jie daro,
O tiesiog, va, tu papuoli, kaip sakant, į šitą srovę po ranka. Ir jie iš tikrųjų nežino, ką daro. Taip, jie nežinodami, ką daro, gali tave pervažiuoti, gali tave persmeigti. Nu, bet klausimas, ką tu pasirenki daryti? Negi tu leisi tai, ką žmonės daro ir dažniausiai visiškai negalvodami apie tave, kaip sakant, jeigu taip galima pasakyti, netyčia. Negi tu leisi, kad tai tave sužalotų, išbrauktų tave iš gyvenimo planų. Negi tu leisi, kad visa tai sustabdytų tave. To negalima daryti. Tu negali būti nuo to priklausomas. Ir žinote, raštas sako, kad Jėzus žinojo, kas jį išduos, kad Judas jį išduos. Bet aš nemanau, kad jis kažkaip, kad jam tai buvo lengva, kad jam tai nieko nereiškia. Kad jį išdavė tas, vat, kuris buvo su jais tris ten daugiau negu 3,5 metų. Kuris buvo kartu 3,5 metų, valgė kartu, viską darė kartu, visko dalinosi kartu ir štai jis yra išduodamas. Nemanau, kad Jėzui tai buvo taip lengva ir paprasta, kad jis nieko nejautė. Jis jautė tą patį, ką jaustų kiekvienas žmogus, kurį išduoda. Bet tiesiog jis sugebėjo, kad tai nenulemtų jo gyvenimo krypties, suprantate, jis atleido. Ir sako, Jėzus, jisai pergyveno visą tai, jisai išgyveno ir sudūrė su viskuo, su kuo susiduria žmonės, todėl jis mus atjaučia ir supranta. Jis žino, ką reiškia būti išduotu, jis žino, ką reiškia būti neteisingai apkaltintu, suprantate, tu darai gerą, o tave už tai užmuša. Ir aš manau, kad didelė minė, kuri šaukia. Aš nežinau, ar toje minėje visi taip nekentė Jėzaus. Žinote, ką daro minė? Minė tiesiog šaukia kaip minė. Visi šaukia ir kita šaukia. Tiesiog kartu. Žmonės mėgsta chorą, negalvodami. Bandos mentalitetas. Nemanau, kad nuo to Jėzui buvo mažiau skaudų. Aišku, buvo skaudų, bet jis tai atleido. Ir jis yra mūsų pavyzdys. Todėl aš jums sakau, atleiskime. Atleiskime visus tos dalykus, paleiskime, tegul tai nebegyvena mūsų sieloj. Kaip sakant, nebesilankykime tose vidinėse kapinėse, eikime į priekį gerai. Mūsų viešpats visą tai perėjo, pakėlė ir gyvena prisikėlusio žmogaus gyvenimą. Mes taip pat turime visą tai paleisti, atleisti, nukirpti tos ryšius, tos, kaip sakant, vamzdžius iš praeities, per kuriuos mus teka mirtis ir sunaikinimas. Visą tai reikia nukirpti, atjungti. Ir eiti toliau, ir mes turime ir galime gyventi prisikėlusių žmonių gyvenimą. Jėzus mums pasakė mylėti žmonės taip, kaip jis mus pamilo. Ir jo meilė nėra emocinė, tai yra dieviška meilė, taip? Atsimat, Jėzus sakė, aš jums duodu naują įsakymą. Mylėkite vienas kitą taip, kaip aš jūs pamilau. Ir jeigu yra žmonių, kurie iš tikrųjų turite ir jaučiate nuoskaudas prieš kažkokius tai žmonės, kurie su jumis pasielgia neteisingai, aš tiesiog prašau, kad jūs kartu su manim pasimelstumėte. Galbūt aš galėčiau jums padėti tai padaryti. Ir aš dar kartą kartoju, kad meilė, dieviška meilė nėra emocija, suprantate? Jaučiu, nejaučiu, gerai jaučiuosi, myliu, nebesijaučiu gerai, tai nemyliu, nieko panašaus. Jėzus ant kryžiaus tikrai nesijautė gerai, supraskite. Tai yra valios sprendimas daryti tai, ką reikia. Taigi aš prašau, kad jūs tiesiog dabar, pasitikėdami Dievo žodžiu, padarytumėte valios sprendimą, atleisti šitam žmogui ir ant jo nebepykti. Nepriklausomai nuo to, kaip jaučiatės ir kaip jums ten norisi. Ir tiesiog dabar pasakykite garsiai. Tiesiog dabar aš apsisprendžiu paleisti šitą žmogų, nepykti ant jo, nelinkėti savo širdėje jam piktą. Aš apsisprendžiu nenorėti atkeršyti jam. Aš atsisakau, kad mano širdis būtų apkartusi ir įsižeidusi, nes aš atleidžiu šitam žmogui. Dieve, jeigu aš kažkaip savo elgesiu pats išprovokavau tą neteisybę savo atžvilgiu, viešpatie aš išpažįstu tai ir priimu tavo atleidimą. Dieve, aš dėkoju tau, kad tavo sūnaus kraujas apvalė mane nuo visų mano nuodėmių, atleido visas mano nuodėmes ir apvalė mane nuo visokios nešvaros. Tiesiog dabar aš priimu tavo apvalymą, mano siela yra apvaloma. Taigi aš nebeturiu priežasties, dėl ko pykti, planuoti piktą, jaustis įskaudintas, norėti atkeršti šitam žmogui. Aš esu laisvas nuo visų šitų dalykų, skelbiu tai tikėjimu. Ir tiesiog dabar, šventoji dvasia, aš prašau, kad tu man va šitą žmogų parodytum taip, kaip Dievas jį mato. Kad aš jį galėčiau matyti dangiško tėvo akimis. Nes Dievas jį myli, Dievas turi jam planus, tie planai yra į gerą, o ne į blogą. Aš prašau, šventoji dvasia, padėk man matyti šitą žmogų taip, kaip tu jį matai.
Ir aš išpažįstu, Dieve, kadangi tu myli šitą žmogų, kadangi tavo sūnus irgi už jį mirė, tu jį myli, jis tau yra vertingas. Tai Dieve, tikėjimo aš skau, kad šitas žmogus vertingas yra ir man, ir aš jį vertinu. Ir aš tiesiog dabar jį laiminu, Dieve. Nes aš žinau, kad tu jį laimini. Aš tiesiog jį laiminu ir aš linkiu Viešpatie, kad jo gyvenime įvyktų tavo valia, kad jis atpažintų tavo valią ir kad visa tai, kas yra tavo suplanuota, kad įvyktų jo gyvenime, laiminu jį į Jėzaus Kristaus vardu. Ir dar kartą pasakysiu, kai vat, nu, mes panašiai elgiamės, padėdami žmonėms susitvarkyti su nuoskaudom ir atleisti, žmonės sako, bet tai yra sunku, aš nieko nejaučiu, aš nenoriu to daryti. Ir aš tą patį pasakysiu, supraskite, vien tai, kad tai yra sunku, nereiškia, kad to nereikia daryti. Ir aš jūs noriu kažkaip va, taip draugiškai spėti. Tai, kad yra sunku, jūs negalite teisintis, kad jūs to nedarysite. Pavyzdžiui, sunku ir atleisti, taip? Nu, sunku ir atleisti, kai tavo siela yra įžeista. Bet argi tai yra leidimas neatleisti? Kur Jėzus pasakė, jeigu nesinorės, nu neatleisk. Arba jeigu sunku atleisti, geriau ir neatleisk. Atleisk savo priešams. Jėzus mums parodė pavyzdį, suprantate? Nežinau, ar jam buvo labai lengva atleisti. Mes turime ant gamtinę jėgą tai padaryti, supraskite. Mes turime paties Jėzaus Kristaus dvasę. Tai yra tas Jėzus, kuris atleido tiems, kurie absoliučiai neteisingai su juo pasielgė, supranti. Va, tai yra ta pati Jėzaus Kristaus dvasė. Tu gali tai padaryti. Tu gali tai padaryti. Į Jėzaus Kristaus vardu. Amen.